Sveiki, gerbiami mano kanalo stebėtojai ir prenumeratoriai. Dabar noriu parodyti jums nuostabius atvirukus iš savo kolekcijos. Tai atvirukai su kovo 8-ąją, su Tarptautine moters diena, tarybinių laikų. Ir ta pačia proga pasinaudosiu, noriu pasveikinti visas moteris su šia nuostabia pirmąją pavasario švente, palinkėti pirmiausia daug sveikatos, aišku, karštos meilės ir taikos tiek pasaulyje, tiek jūsų šeimose. O dabar pereikim prie peržiūros šių nuostabių šventinių atvirukų. Thank you.
Thank you.